Seabet – lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Antroji pusė džiugina tikrai žaidėjų pastangos visų pirma ir žaidėjų reakcija. Sakau, mes esam labai toli nuo tos disciplinuotos, labai tokios, kaip sakyti, solidžios komandos, kurią norėtume visi čia matyti ir reikės daug ant to dirbti. Bet vis dėlto sakau, tikrai parodytas charakteris, ypač kai kurių žaidėjų, kurie tikrai įsikybo varžovui kažkiek tai įsakysim į atlapus ir tikrai kažkiek tai sugebėjo išlošti iš tas rungtynės. Pirma pusė mums tikrai nesigavo. Tikrai visur vėlavom, Žalgiris žaidė labai gerai, bet sakau, kai tu vėluoji, tai viskas kitaip. Antroji pusė buvom žymiai agresyvesni, man atrodo, sakė kažkas, kad 14 baudų metėm antroji pusė. Ir tikrai labai svarbu, nu jau jautėsi visai kitokią komandą, tai sakau, tokios tikrai, kaip ir pats sakėjai, kad vis skirtingos rungtynių pusės, ne? Turbūt vienas iš tų charakterių pavasų žaidėjų buvo Jonathanas Baukli, 7 taškai, 3 kelnio pradžioje, ir šiaip atrodo, kad buvo visur aikštelėje. Ką apie jo pasirodymą antroje pusėje? Motli gerai, sakau, daug žaidėjų tikrai stengiasi, čia dar esam tikrai tokioje situacijoje, kad tikrai dar reikia kai kuriuos mums pažinti žaidėjus ir viskas taip iš naujo esam įmesti į ugnį ir reikia tuo pačiu ir imti taškus, nes ta padėtis lentelėje nėra labai gera, taip kad sakau, tikrai toks aišku sunkus periodas tiek man, tiek žaidėjom, nes nu, tiesiog sakau, absoliučiai visi įmesti į ugnį. Kiek prieš šiandienis jūs buvote, galbūt baimės ar prisidėjote, kaip Žalgiris gali sureaguoti tos įvykius, kas šiandienis praeitą savaitgalį reikėjo galbūt kėlė klausimą? Negalvoju aš apie Žalgirį, tikrai iš toj situacijoje tai nėra laiko daug galvoti apie varžovą. Tikrai norisi savus dalykus įsivesti, tikrai problemų aibę ir tikrai, sakau, aišku, tai prošiesi, kažkiek tai prieš svičiolą tą vadinamą nemokam žaisti ir viskas labai sustoja, kamuolys labai greitai ir nu, sakau, tikrai yra aibė reikalų, reikia kentėti ir dirbti, kito kelio nėra. Kaip išlaveruoti iš tos ugnies, kai rungtynės kas 2 dienas, ar tas buvo treniruoti? Tai čia nereikia, kaip sakant, daug kažką galvoti, eini iš dienos į dieną ir kažką galvoji, kažką matai, bandai reaguoti į tą, ką reikia, sakysim, šiuo metu daugiausia akcentuoti, daugiausia dirbti. Nu, tikrai daug ko čia taip greitai nepakeisim ir reikia kentėti. Kiek pačiam dar reikia beprotiškas ritmas įsigijos tą komandą, kai vienėmė ir kodėjai reaguoja, tai ką galima dabar? Ja, sakau, tikrai stengiuosi daug neįsivesti, bet kažką jau norisi ir vėl nežino, ar tu juos tik tai sumėtai dar daugiau, ar taip, sako, kad supranta, bet aišku, kaip stresinės situacijos rungtynių metu jau sunkiau suprasti, tai nu, čia taip jau yra ir reikia kentėti, pabrėžiu. Ir dabar iki tol turėjo 9 taškų vidurkį Eurolygoj, sekmadienį 19 taškų, šiandien 19 taškų, 11 taškų, 4 kelinį. Ar jis yra vienas iš tų žmonių, kuris greičiausiai įsimylė? Ne, Tyleriui nereikia trenerio, jisai gali paimti kamuolį ir įmesti tuos taškus. Čia yra jau vienas tų geriausių Eurolygos skorerių, taip sakysim, mano darbas vis tiek yra, kad tie visi žaidėjai darytų žingsnį į priekį ir jam reikia suprasti, kaip jį dengs daugiausia kartų ir kaip jisai gali būti geriausias komandai, o ne savo. Tai čia toks darbas, sakau, ir kai kuriuose situacijose bandom jį vartuoti kaip taip, kaip kokį ten kamuolio žaidėją su kamuoliu, kai kuriuose bandai kažkaip kitaip. Ir sakau, kad jisai gali primesti taškų, ar jisai ar skoti, tai tikrai nėra kažkokia tai naujiena čia. Kalbant dar apie jūsų susitikimus Žalgirį, šiandien ryte buvo, kad treniruotės prieš rungtynes, ne apie trenerių štabą. Kiek atrodo, kad reikia kolegiškai reikia ką? Tokio palaikymas iš kolegų, kai yra tokia pažintis? Aš nežinau, sakau, aš su Kaziu iš tikrųjų daug nesu bendravęs, man tikrai visą laiką malonu su juo, ne, nežinau, bendravimas toks labai paprastas su juo, nuo širdus, tai pabendrauju tikrai visą laiką malonu, sakau, taip kad, ja, eini ir bendrauju, to labiau tiek pažįstamų, tiek metų kartu, sakau, čia išlikę čatai nuo Žalgirio laikų, tikrai pasirašom po kiekvieno Žalgirio pergalės dar ir tie santykiai, nemanau, kad pasikeisė, išliks šilti.
Kiek aktyvus tie čatai su diskusijų, kai norit padiskutuoti apie ką ten jausiai? Ne, aš dabar sakysim, dabar pastaruoju metu gal ne, nes Žalgiris kažkiek pralošinėjo, bet jau po pergalių tikrai labai malonu pasirašinėti ir nuotraukos eina įdomesnės biškai jau, nu, ir tikrai smagiau. Sakoma, kad Fenerbahčė turi 26 milijonus ir gali visam pasaulyje. Kiek pats jūs buvot pasilgęs tą dėmesį, galbūt ir žiniasklaidos, ir sirgalių, kaip jūs pasireiškėt? Visų 26 milijonų dar nespėjau aplankyti, bet sakau, žinau šitą klubą tikrai ir tikrai, ir va dabar su Ulė aš nekėjau, kad jam čia sakė labai patiko, man čia patinka. Patiko tikrai tos 6 mėnesius, kaip žaidžiau, dauguma ofiso žmonių išlikė tie patys, tai dėl to man tikrai geriau, bet sakau, kaip ir pats sakėte, laikas spaudžia ir nieko daug čia nepadarysi ir va rytoj kelionė į Berlyną, atrodo reikėtų jau kokį būtą susirasti, o ką dar nieko net nespėjai pasižiūrėti, taip kad toks jau gyvenimas, pagyvensim viešbutį, pabuvau namuose 4 mėnesius. Ar buvo šiandien svarstymo prieš priimant šitą pasiūlymą, kaip dėliotas akcentas tam sprendimui priimti, nepriimti trenerio? Ja, kažkaip idėjos tokio šiais metais iš viso dirbti nebuvo, nepaisant jūsų tos blogos informacijos apie kitas komandas. Tikrai pykstat, kaip kažkas pasako, bet kažkiek atsakomybės reikia daugiau, nes jau vakar skambina draugai, sako, 1,5 milijono iš Žalgirio nepaėmėj. Sakau, įdomu. Sakau, kažkiek tai irgi, jūs pykstat, kaip Žalgiris ant jūsų supyko, bet jūs kažkiek turite irgi atsakomybę prisiimti už nesąmoningą informaciją, nes Lietuvoje ypač žmonės laukia iš jūsų teisingos informacijos. Taip kad, sakau, idėjos nebuvo šiais metais iš viso dirbti, bet 1,5 milijono būtų sunku iš Žalgirio atsisakyti. Užsiminėjau dabar tas gandus dabar daug sirguliuoja, nes atėtas perėjimo langas. Aišku, dar nesupažinėt labai su šitą komandą, bet ar turite idėjų, ką galbūt norėtumėt pakeisti? Sakiau šiaip, aišku, jie manęs klausė, sakiau viršininkam, kad daugiau mažiau jų turėtų būti idėjo šitam lange, nes nu, per savaitę aš tikrai negaliu susidaryti to jokio dalyko. Taip kad, sakau, tuos gandus ir aš perskaitau jokingą ir tiek daugumą situaciją. Bet, kaip sakau, kiekvienas nori būti vis protingesnis ir greitesnis ir gauti porą ekstra klikų. Matom, jūsų trenerio štabe Tomo pasiūlė, buvo noro ar galimybę pasikeisti dabar Lietuvių? Kad nelabai aš čia daug daugiau pažįstu tų lietuvių, sakysim, bet ne, žiūrėsim dar dėl stafo, sakau, čia taip viskas prasidėjo, taip kad dabar dar nelabai galiu atsakyti, ar bus daugiau kažkokių papildymų ar kažko, sakau, taip jau yra svarbesnių dalykų. Sakėt, kad nespėjot ir įsilieti šitą gyvenimą, bet ir sūnus žaidžia Barsoje, ar bus perėjimas į trenerį? Nežinau, dabar šiais metais tikrai dar nenusprendėm, sakau, tikrai planavom naujus metus, vasarį kelionę planavom, o gavosi, kad teks apsistoti Stambulo viešbutį. Tai namuose turbūt nuotaikas ne pačias geriausias, kai reikia šokinėti naujien metinis planas. Iš kitos pusės nereikia varyti dievo į metį, ne taip jau blogai. Buvo atsivertęs jūsų knygą, parašyta prieš 10 metų, kai pirmą kartą žaidėt Stambule, buvo tokią frazę pasakęs, kad turkų žaidėjai yra sužvaigždėjai, jų keista darbo etika, įdomi darbo etika. Ar per tos 12 metų pamatėte pokyčius dabar? Jau, sakau, daug negaliu sakyti, bet sakau, reikia visus spausti, reikia taip, reikia, kad turkų žaidėjai būtų svarbus pas mus. Čia faktorius, nes labai, kaip sakant, taisyklės yra dar žiauresnės negu Ispanijoje, nes, sakysim, tik taip 5 užsieniečiai gali būti, Ispanijoje jau nebuvo lengva. Su tais vietomis čia 5 žaidėjai, tai mums tikrai reikia daugiau turkų žaidėjų indėlio ir reikia kažkaip labai daug koncentruotis ties jais irgi, nes 2 titulai, 3 net, jeigu su Super Taurė bus daugiau žaidžiami su jais. Nedalinos interviu iki šito pasirašymo, tai nebuvo galimybės paklausti, kokie santykiai liko su Barcelona ir jo žmonėmis. Aš kažkaip net nenoriu šnekėti apie Barceloną. Gal ateis laikas, aš kažką pasakysiu, bet kažkiek mokinu, jeigu neturi ką gero pasakyti, tai geriau nešnekėti. Penktadienį Žalgiris Barcelona, tai širdis links į žalią pusę? Ne, tikrai neįtakyti. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.